Sveiki, noriu šiandien su jumis pasidalinti mano atlikto mokslinio tyrimo rezultatais apie tai, kaip jonų kiaušinio čigong praktika veikia skausmingas menstruacijas, kaip ji veikia mūsų libido, seksualinį aktyvumą, taip pat priešmenstruacinį sindromą ir šlapimo nelaikymą. Labai džiaugiuosi, kad galiu jums pristatyti šituos rezultatus. Ir papasakoti, kaip vyko tyrimas, kokie buvo šio tyrimo rezultatai ir apskritai, kas tai yra per praktiką, kas tai yra per terapiją. Tai šiandien apie tai ir kalbėsime. Kas manęs nepažįstat, galbūt detaliau nežinote, ką aš veikiu. Būna kitą kartą žmonės sako, vat, mačiau kažkur kažkada, o daugiau nelabai ką žinau. Tai esu sertifikuota DAO praktikų instruktorė, tai pas kinų meistrą Mante Kačija, Tailande, esu baigusi mokslus, turėjau 10 metų patirtį ir esu nuo 2016 metų antro lygio instruktorė. Ta prasme, esu specifinius egzaminus išlaikiusi, kad galėčiau mokyti būtent šitos praktikos, apie kurią šiandieną ir pasakosiu. Taip pat esu papildomosios ir alternatyviosios medicinos magistrantė, tai na, už savaitės būsiu reabilitacijos krypties magistras, taip pat mokymo moterims gydomoji tau meilė įkūrėja ir taip pat esu baigusi seksologijos kursus pas profesorių Navaitį. Kas yra ta jonių kiaušinio praktika arba nefrito kiaušinio praktika? Žinau, kad ne visos moterys, kurios žiūrės šitą mano transliaciją, žino, todėl labai trumpai tik tai supažindinsiu, kad nefrito kiaušinis buvo senovės daosių priemonė, tai yra kinų joga, ar ne? Kinų jogos dalis, kaip lavinti mūsų dubens dugno sritį. Ir tokiu būdu turėti daugiau gyvybinės energijos, transformuoti seksualinę energiją į gyvybinę energiją. Be abejo, šiais laikais žmonėms būna aktualiausias tas toks praktinis panaudojimas, ar ne, tas, na, kaip ir apie menstruacijos skausmingumą ar malonumo sritį, kada kalbame, bet ta senoji, sakykime, tradicija, jinai buvo būtent iš dvasinio tobulėjimo pusės. Na, o šiuolaikinis tas terminas jonių kiaušinis, jis tiesiog nurodo kryptį, kad tai yra naudojama būtent dubens dugnui, nors jonių kiaušinis gali būti tiek nefrito kiaušinis, tiek rožinio kvarco, tiek obsidiano ar aventurino ar ametisto. Tai tikrai jie gali būti skirtingi, tiesiog tai bus šiuolaikinė versija, ta senoji tradicija buvo nefrito kiaušinis. Bet kadangi tyrime moteris naudoja skirtingų akmenų kiaušinius, tai aš taip ir pavadinau, kad tiesiog tai yra jonių kiaušinio praktikos tyrimas. Na ir kas buvo pastebėta, apskritai, kokie buvo pastebėti pokyčiai moterų dar iki tyrimo, ką dalinosi pačios moteris ir ką sakydavo, sakykime, senųjų kartų mokytojai, kad ir mano įkvėpėjas meistras Mante Kaščija, kad praktika su jonų kiaušiniu gali sumažinti priešmenstruacinį sindromą. Taip pat normalizuoti skausmingas, gausias, ilgas menstruacijas, pakelti libido, be abejo, sustiprinti dubens dugno raumenis po gimdymo. Tai yra ypač aktualus dalykas, bet net ir negimdžiusiems tai yra ne ką mažiau aktualu. Kada jau yra nebevaisingo amžiaus moteris, tai padeda susibalansuoti menopauzės laikotarpiu, pažadinti orgazmiškumą. Man šitas žodis labai patinka, toks skanesnis negu kad, na, patirti orgazmą arba pereiti į daugkartinių orgazmų lygmenį, nors mes čia apie tai irgi galėtumėm kalbėti. Ir taip pat įveikti šlapimo nelaikymo problemą, nes dirbama yra būtent su dubens dugno sritimi. Tai kadangi pavadinime yra jonų kiaušinio čigong terapija arba praktika, tai labai trumpai, kas yra tos čigong arba cigūno praktikos. Tai yra kinų joga. Bet ne tai, kad asanų seka būtų kažkokie tokie tempimo pratimai, o daugiau pratimai, kurie dažniausiai būna judesyje,
Dažniausiai būna žmonės iš filmų matę, tai chi praktika, kada yra su judesiu atliekami tam tikri pratimai, meditacijos būsenoje būnant. Tai labai svarbu pats būvis. Bet qigong praktikos, jos gali būti atliekamos ir stacionariai. Tai, bet, tai yra vienas ir tas pats. Qigong, cigūnas arba dar lietuviškai rašomas qigongas. Mes kalbam apie vieną ir tą patį. Lygiai taip pat, kai yra dao ir tao, tai yra vienas ir tas pats. Tiesiog šiek tiek skiriasi kai kur rašyba ir tarimas. Tai pavyzdžiui, šitoj nuotraukoje matote, ar ne, rankos sudėtos ant pilvo apačios, vadinama joni mudra, kada mes visą dėmesį telkiam į savo gimdą, į kiaušides, į mūsų seksualinį centrą. Kitas paveikslėlis yra iš tai chi praktikos, kur yra su judesiu. Bet abiem atvejais, kada yra dėmesys į vieną sritį mūsų kūne ir ten mes pradedam jausti šilumą, kartais net ir karšti, įvyksta, vat būtent tada ir vyksta qigong praktikos. Pats terminas, čia šitoje nuotraukoje yra geležinių marškinių cigūno poza medžio apkabinimas. Qigong, tai taip sakykime, iš mokslinės pusės, kaip ir apibūdinta, kad qigong praktika istoriškai daugiau remiasi kinų gydymo praktikomis, tai yra artima su tradicinė kinų medicina, ir šių praktikų esmė yra qi, energijos judėjimas per proto ir kūno pratimus. Qi arba prana, arba lietuviškai tiesiog gyvybinė energija, gyvata galima pavadinti, tai yra mūsų kūne esanti ta ugnelė gyvybinė energija, kurią mes galime cirkuliuoti kūną. Ji ir taip cirkuliuoja, tik būna, kad dėl įvairiausių mūsų emocinių išgyvenimų blokuojasi. Tai vat mes galime išjudinti tuos srautus vėl mūsų kūne ir tokiu būdu turėti dar geresnę sveikatą, turėti įsižeminimo efektą, net ir nevaikštant bosomis ant žolės. Tai dar antrasis, sakykime, terminas, ką galima, kaip galima apibūdinti, kad tiek tai chi, tai va ta va su judesiu praktika, ar ne, kuri dažnai filmuose rodoma, tiek qigongas, jis gali būti su judesiu, gali būti be, yra meditatyvios praktikos, kurios sukombinuotos su švelniais judesiais, proto fokusavimu, kvepavimu, fiziniu atsipalaidavimu ir dvasiniu tobulėjimu. Tai nėra tiesiog mankšta. Nes labai dažnai žmonės, kai kurie vakariečiai įsivaizduoja, kad joga tai yra mankšta, qigong tai yra mankšta. Tai yra daugiau nei mankšta. Tai yra jau ir tas va dalykas, kad juda mūsų kūne energija ir vyksta sveikimo procesas. Ir buvo labai įdomu žiūrėti iš mokslinės pusės apie šitų praktikų pagristumą. Qigong praktikos iš tiesų, kad ir kaip atrodytų, na tikriausiai čia niekas jų netyrinėjo, dar ir kaip tyrinėjo. Aš atradau, kad yra maždaug 4000 mokslinių straipsnių, kurie įrodo qigong praktikų naudą ir pagristumą, kad juos veikia. Ir netgi tokių yra prielaidų, jog na, ateityje išsivystys tokia kaip mokslo šoka, qigongology, nu, ta prasme, kad cigunologija galima taip išversti, sakykim, kad į tai bus dar giliau ir giliau žvelgiama. Man labai patiko šita iliustracija, viename iš tyrimų buvo, kad infraraudonųjų spindulių matuoklis užfiksavo modifikuotą infraraudonųjų spindulių spinduliuotę 50 cm atstumu nuo qigong praktikuotojo delno. Ir termograma atvaizduoja qi energijos judėjimą nuo rankos žemyn į delną, o paciento temperatūra pakyla 3 laipsniais. Ta prasme, jūs matote, iš pradžių šilumos kaip ir nelabai yra rankose, delnuose, pirštų galuose, o paskui užverda mūsų kūnas. Mūsų delnai užverda, tai man labai malonu stebėti, kada vat stovyklas vedu ir moteris nustemba, sako, geras, aš viso labo atrodo meditaciją dariau, o mano rankos kaista arba pėdos šyla atrodo, kad nedega. Tai tikrai labai dažnai toks dalykas pasitaiko. Tai kas buvo pas mane per tyrimas? Mano tyrimą galima pavadinti šitaip.
jeigu pilnas pavadinimas, ar ne, Joni kiaušinio čigong terapijos poveikis pirminės dismenorėjos simptomams. Dismenorėja yra skausmingos menstruacijos. Pagrinde buvo į tai gilinamasi, bet taip pat ir tam tikrus kitus aspektus šiek tiek paliečiau. Tai yra magistro darbas Klaipėdos universitete, specialybė papildomoji ir alternatyvioji medicina. Tai tikrai darbas atitinkantis visus kriterijus moksliniams darbams. Imtis dalyvavusios moteris buvo 88. Tyrimas vyko online, vyko 2 mėnesius, tai kova ir vasario mėnesį. Buvo sukurta uždara specialiai šitoms praktikoms grupė moterims Facebook'e, kur jos su mano vedimu 3 kartus per savaitę po 45 minutės atliko užsiėmimus. Praktika su kiaušiniu. 45 minutės tai yra bendras laikas su visu apšilimu, su meditacija ir likusi dalis kiaušinis. Tai nėra taip, kad mes taip ilgai dirbame su juo. Galima su kiaušiniu iš viso savarankiškai dirbti nuo 5 iki 10 minučių, jeigu mes dirbame aktyviai. Bet man labai patinka įeiti per štai šitą čigong praktikų perspektyvą, apie kurią aš dabar ir kalbėjau, kada mes einame per pajautimą savo kūno, per tą šilumą, per atsipalaidavimą ir kvepavimą. Na, kas jau esat su manim praktikavusi, žinote, apie ką aš kalbu, kad tos 5 minutės ištirpsta visiškai. Be abejo, mes turėjom ir sekmadieninius tokius aptarimus po valandą laiko, tai jeigu viską kartu sudėjus, tai aš suskaičiavau apie 32 valandas mes dirbome. Tai buvo labai intensyvu. Teorija, praktika, dar papildoma meditacija vedžiau valandos trukmės, todėl kad viduryje tyrimo buvo force majeure aplinkybės, kada prasidėjo kariniai veiksmai Ukrainoje ir kai kurioms moterims na, labai emociškai buvo prastas būvis, bet šitos praktikos jom padėjo operatyviai per kelias savaitės, per porą savaičių išeiti iš to būvio ir finišavus apibendrinus tyrimo rezultatus, jos jau nurodė, kad na, šitos aplinkybės neturėjo tokio ženklaus poveikio tyrimo rezultatams, kurie beje yra labai geri. Ką mes darėme susitikimų metu, nes kaip sakiau, 45 minutės, tai nereiškia vien tik tai visą laiką kiaušinis naudojamas. Visų pirma, mes padarėme čigong apšilimo pratimus, tai yra atsistojus tam tikri pratimai, atpalaiduoti mūsų nugarą, dubenį, išjudinti, sukamieji pratimai. Tada mes atsisėdom daryti vidinę šypsenos meditaciją, kada šypsomės organams pagrindiniams, generuojame meilę širdyje, blužnyje pasitikėjimą, atvirumą, plaučiuose teisingumą, drąsą, inkstuose švelnumą ir kepenyse gerumą. Tada mes atlikome krūtų savimasažą. Čia yra toks trumputė, 10 minučių meditacija. Tada krūtų savimasažas su kamaisiais judesiais per drabužius, taip kaip aš dabar esu apsirengusi, su paprastais marškinėliais. Na, jau savarankiškai moteris savo namuose, tai kaip tik tai norėjo, taip ir darė. Aš sakiau, kad jeigu norit su aliejum ant nuogo kūno, jūs tą ir darykit, nes tai yra nuostabi praktika. Na ir tada kūnas įeina į tokį jau atsipalaidavimą, kad jaučiam jokio... Taip, aš esu atsipalaidavusi ir nėra jokios baimės kažkokios tai naudoti jonį kiaušinį, nes jonį kiaušinis arba nefrito kiaušinis, jis yra dedamas į makštį, mes atsipalaiduojam ar ne, sudrėkinam savo šią intymėje sritį ir tada mes švelniai įdedam įstatome kiaušinuką ir pradedam atlikinėti kėgalio pratimus, kada sutraukiam atpalaiduojam mūsų intymius raumenis, atliekam per pertraukėlės tarp kėgalio pratimų lengvus tempimo pratimus, tiesiog šiek tiek atpalaiduoti mūsų vidinę šlaunų pusę, kur eina inkstų meridianas, o inkstai labai susiję su mūsų intymios srities energija, bei koncentruojant dėmesį į gimdą, į pilvo sritį, į kvepavimo pratimus, kad atpalaiduoti ir
pilvo diafragmą. Tai aš vedžiau per tokį kompleksą ir štai šį kompleksą savo darbe ir šitam pristatymę vadinu Joni Kiaušinio Qigong terapiją. Namuose, kaip sakau, galima ir sutrumpintą versiją daryti. Taigi, čia dar kartelė apibendrinimas. Pirma, mankšta, tada meditacija, krūtų masažas ir tada kiaušinio naudojimas. Tai vat daugiausiai jau tos šilumos ir atsipalaidavimo ir koncentracijos į mūsų jonį sritį. Jonį tai yra mūsų visa lyties organų sritis. Ir kiaušidės, ir gimda, ir makštis, ir mūsų klitoris. Na, visa šita zona gali būti apibūdinama vienu žodžiu, kuris man labai skaniai skamba. Skaniau nei aš išsireikščiau, na, moters reprodukciniai organai. Nes, nu, negali sakyti makštis, nes čia yra kur kas daugiau. Taigi, tyrimo tikslas buvo įvertinti jonio kiaušinio Qigong terapijos poveikį pirminės dismenorėjos simptomams. Primenu, kad pirminė dismenorėja tai yra skausmingos menstruacijos. Iškelti uždaviniai, na, kadangi aš pristatau mokslinį tyrimą, tai jau nesupykit, kad taip moksliškai ir išdėstau, nes tai taip išdėstyta buvo ir mano darbe, nors stengiuosi jums pateikti tą mokslinę informaciją kuo įdomiau. Tai visų pirma buvo reikėjo įvertinti tiriamųjų pirminės dismenorėjos skausmo stiprumo, trukmės, skausmą malšinančių vaistų vartojimo pokyčius prieš ir po jonio kiaušinio Qigong terapijos, taip pat įvertinti atrinktųjų tiriamųjų gyvenimo kokybę prieš ir po jonio kiaušinio Qigong terapijos yra tam tikras klausimynas, standartizuotas, pripažintas mokslininku, į kurį moteris turėjo atsakyti. Ir trečias, įvertinti papildomų rodiklių, kaip šlapimo nelaikymas, libido, PMS, pokyčius prieš ir po jonio kiaušinio Qigong terapijos. Na ir dalyvių atranka buvo tokia, kad iš pradžių norinčių dalyvauti buvo labai daug. Tie, kas sekate mano asmeninį profilį, Edita Senku Šimkutė, gal ir matėte, kaip aš aktyviai žiemą dalinausi kvietimu į šį tyrimą dalyvauti jame nemokamai. Ir iš viso pageidaujančių dalyvauti tyrime buvo 238. Iš jų netitiko tyrimo kriterijų 121, nes pirminė dismenorėja yra, kada patiriamas menstruacijų skausmas be tam kažkokių patologinių priežasčių. Todėl tos moteris, kurios turėjo patologijas kaip endometriozė, cistos, miomos, polipai, lėtinis uždegimas ir panašiai, jos gali būti čia po klaustuku, bet galimai tai gali būti antrinės dismenorėjos simptomai, todėl jos nebuvo priimtos į tyrimą. Taip pat nebuvo priimtas į tyrimą tos, kurios patiria skausmą ne kiekvieną mėnesį, nes jūs suprantate, kad aš stengiuosi būti visiškai sąžininga ir šališka šiame tyrime, o ne tai, kad na, priimti kokį nors žmogų, kuriam ir taip menstruacijos skausmingos, tris kartus į metus ir pasakyti, o praktikos veikia. Ne, mano tikslas buvo iš tiesų pasižiūrėti, o kas vyksta. Ir maitinančios moteris taip pat nebuvo įtrauktas į šitą tyrimą. Taigi atitinkančių kriterijų liko 117. Jos prisijungė į tyrimą, pasirašė dokumentus, kad sutinka dalyvauti tyrime. Na ir 2 mėnesių eigoje pasitraukė tik 29 moteris, iš tiesų iš tokios didelės imties ir tokio intensyvumo, kad nepasiduoti ir dalyvauti visus 2 mėnesius, aš manau, kad tai yra puikus rezultatas, tai iš to pasitraukusių kai kurios buvo savo noro, kai kurios vėliau paaiškėjo, kad joms įtariama endometriozė, įtariamos cistos, tai vis tik tai jau gali būti antrinė dismenorėja, tai dėl tų priežasčių buvo pašalintos, arba kažkokias tai vėlgi force majorinės aplinkybės. Na ir išanalizuotos moteris, kurios užbaigė tyrimą, buvo 88. Visai gražus skaičius, begalybė. Ir kaip jau minėjau, stengiuosi laikyti šališkumo principo atliekant šį tyrimą.
nors pati šiomis praktikomis gyvenu jau 10 metų ir aktyviai edukuoju apie jas moteris, bet būtent atliekdama tyrimą aš stengiausi niekaip moterų neįtakoti. Tai yra užsiėmimų metu vedant užsiėmimus nebuvo taikoma jokių praktikų veiksmingumą įteigiančių teiginių. Laikomasi šališkumo principo, pabrėžiant, kad tyrimo metu norima išsiaiškinti realų jonio kiaušinio čigong terapijos poveikį. Ta prasme, neužsiėmiau kažkokiu įtikinėjimu ar smegenų plovimu, mes tiesiog darėm praktikas ir teorinių dalykų buvo visiškas minimumas, kad tik jo susigaudytų, ką ir kaip daryti. Taip pat moteris buvo prašomas nekeisti kitų savo įpročių tyrimo metu, kurie galėtų iškreipti tyrimo rezultatus. Tai yra nekeisti mitybos, neįvesti naujos sporto rūšės, maisto papildų ir taip toliau. Nes moteris labai be abejo smalsavo, aha, o kas čia dar padeda nuo skausmingų menstruacijų, gal čia man levandų eterinio aliejų dar nusipirkti ir panašiai. Aš sakiau, stop, apie visą tai pakalbėsime, kai bus pasibaigęs tyrimas, aš jums duosiu rekomendacijas, ką jūs dar galite įsivesti į savo kasdienybę, bet tikrai ne tyrimo metu, tai džiaugiuosi, kad jos šito dalyko laikėsi. Na ir dabar jau laikas pasidalinti su jumis mano tyrimo rezultatais. Taigi, tyriamųjų amžius buvo toks, kurį galima suskirstyti į dvi grupės. Viena grupė, tai vat, iki 35 metų, jų buvo 53%, ir virš 35 buvo 46% moterių. Tai, na, beveik pusė per pusę, beveik. Gimdžiusių buvo 42%, negimdžiusių 58%. Tai taip, negimdžiusių yra šiek tiek daugiau, bet tai nėra tiek ženkliai daugiau, kad galima būtų sakyti, jog pagimdysi ir skausmas praeis. Čia nepykit tie, kas šitoje srityje darbuojatės ir šitaip teigiate, nes na, vis tik tai iš mano bent jau dalyvių, tai beveik pusė buvo gimdžiusio ir jiems vis dar buvo skausmingos menstruacijos dėja. Buvo įdomu moterų paklausti tokio vieną iš papildomų klausimų apie higienos priemonės ir 80% nurodė, jog naudoja vienkartinius higieninius paketus įklotus. Ir tai gali sąlygoti taip pat sutrikimus mūsų reprodukcinėje sistemoje, nes yra tam tikrų mokslininkų pastebėjimų, jog nepakankamai ištyrinėta, nepakankamai kontroliuojama gamyba vienkartinių higieninių paketų ir daugelį jų sutinkamos toksinės medžiagos, taip kad žiūrinčias šitą pristatymą kviečiu pasigalvoti apie kitas priemonės, kaip menstruacinė taurelė arba daugkartiniai higieniniai paketai, kokius aš naudoju ir ten jokios problemos nėra jos išsiskelbti. Taigi, koks buvo moterų aktyvumas užsiėmimuose, nes tai yra irgi labai svarbus kriterijus, viską vertinant. Bendrai paėmus, va tos tris didžiausios pyrago dalis, 77% moterų dalyvavo užsiėmimuose aktyvumas jų buvo nuo 70 iki 100%. Tai yra virš 7% dalyvavo beveik 80% moterų. Tai yra tikrai geras aktyvumas. Įskaitant tai, jog moteris per menstruacijas pratimų netliko. Tuo metu buvo jų poliso laikas. Kas pasikeitė? Pasikeitė jų kraujavimo trukmė, tai, ką jos nurodė prieš tyrimą specialioje anketoje ir po tyrimo skyrėsi. Tai yra iš pradžių bendras vidurkis, kiek trunka jų menstruacijos, buvo apie 5,57 dienos. O po tyrimo 4,64 dienos. Tai yra, galima sakyti, praktiškai viena diena sutrumpėjo menstruacijos. Jeigu jos būtų dariusi šitos pratimus pusmetį,
galimai galėtų būti dar kiti rezultatai, nes tokių pavienių atvejų aš tikrai esu iš moterų girdėjusi, kada po metų pasikalbinu ir sako, vat, buvo 8 dienos, liko 4, o kartais ir 3. Taigi kraujavimo trukmė sumažėjo. Apie menstruacijų gausumą taip pat buvo klausimas, kad moteris įvardintų, ar jų menstruacijos negausios, vidutinės, gausios ar labai gausios. Ir matome grafikė pavaizduota skirtinga spalva prieš tyrimą ir po tyrimo. Tolesniuose grafikuose taip pat bus toks pat atvaizdavimas, mėlyna spalva iki tyrimo, oranžinė spalva po tyrimo. Taigi matome, kad prieš tyrimą, paskutinė grafa labai gausios, 22% moterų sakė, kad jų menstruacijos labai gausios. Ar ne? O po tyrimo jau pirmas stulpelis 20% sakė, kad negausios. Ir matote, kaip stulpelis vidutinės išaugo nuo 40-60% maždaug. Tai irgi matome, kad menstruacijų gausumui turėjo statistiškai reikšmingų pokyčių šios praktikos. Apie vaistų vartojimą skausmui slopinti menstruacijų metu buvo moterims užduotas klausimas prieš tyrimą ir po. Tai matome pirmoje grafoje niekada, kad prieš tyrimą niekada nevartodavo vaistų nuo skausmo, tik nepilnai 7% moterų. O visada vartoja 36%. Kitos, kaip matom, retai, kartais, dažnai, bet dauguma vartojo beveik nuolatinai, ar ne? Tarsime, kad dažniau negu niekada vartoja skausmą malšinančius vaistus. O po tyrimo matome oranžinę skalę, kad jau daugiau nei pusė moterų, 55% beveik, galėjo visiškai atsisakyti vaistų nuo skausmo. 21% retai bevartodavo, kartais, na ir kelios moteris liko su nuskausminamaisiais vaistais, galimai tai galėjo įtakoti jų aktyvumas susitikimuose, nes kaip matėte, kad įtrauktos vis tik tai tyrimo rezultatus buvo net ir tos moteris, kurios įveikė 50-40% susitikimų tik tais. Tai kuo buvo pastebėta, kad kuo daugiau užsiėmimų moteris dalyvavo, tuo geresni buvo rezultatai. Ir štai matome dar vieną lentelę apie vaistų skausmo slopinimui vartojimo kiekį. Ar ne, jų buvo dar papildomai paklausta, ar jūs vartojate vaistų tiek pat, ar daugiau, ar mažiau, kaip čia šitoje vietoje buvo. Ir čia palyginta yra tos, kurios dalyvavo 80% susitikimuose ir daugiau, ir tos mėlynas spalva, kurios mažiau dalyvavo. Ir matote paskutinę grafą. Galėjo būti be vaistų, skausmo nebuvo arba beveik nebuvo. Ir aukštesnis tulpelis yra oranžinis. Tai yra tai, apie ką aš ką tik ir pasakiau, kad kuo dažniau atliekama šitos praktikos, tuo rečiau reikėjo vaistų nuo skausmo. Tai yra tuo mažesnis buvo skausmas. Skausmas buvo vertinamas naudojant kelias skales. Yra sertifikuotos skausmo skalės. Tai yra VAS, vizualinių analogų skalę galima taip pavadinti, 10-balė sistema. Kaip matote, nuo to, kad skausmo nėra, lengvas, nepatogus, toleruotinas, sekinantis, labai sekinantis, intensyvus, labai intensyvus, visiškai siaubingas, kankinančiai nepakeliamas ir neįsivaizduojamas. Tai moteris užpildė skalę, pagal šitą skalę savo įvertino skausmą. Ir iš pat pradžių skausmos buvo įvertintas vidurkis, skausmo vidurkis visų dalyvių sudėjus 6,7 balo.
tai atitiktų pagal skausmo skalę intensyvus arba labai intensyvus skausmas. Na, o po tyrimo liko 3,6 balo. Tai yra tarp toleruotino ir sekinančio skausmo. Ir statistiškai reikšmingai tai laikoma sumažėjusiu skausmu, gerokai sumažėjusiu skausmu. Yra dar tokia antroji skausmo skalė, vadinama valid. Ji yra būtent dismenorėjos skausmui nustatyti skirta. Ir moteris atsakė į klausimus vat, apie savo darbingumą, apie skausmo vietą, skausmo stiprumą, kiek dienų skaudėjo. Ir buvo nustatyta, kad prieš tyrimą, mėlyna spalva, ar ne, kad visai nėra dismenorėjos simptomų, tokių nebuvo, nes visos atrinktos moteris buvo tos, kurioms skauda ir kiekvieną mėnesį skauda. Taigi prieš tyrimą tik tai 3% buvo švelnus simptomai, o 65% vidutinio stiprumo ir sunkus 30%. Tai yra, matote, į tą antrąją pusę daugiau vidutinio ir sunkus simptomai, sunkus skausmai. Po tyrimo matome oranžinę skalę, sunkus dismenorėjos simptomai ženkliai krito vos iki 2%, vidutinio sunkumo dismenorėjos simptomai 44% ir pusė moterų patyrė tik švelnius dismenorėjos simptomus. Tai yra, menstruacijos buvo tik švelniai skausmingos. Tai puikus labai pokytis, labai tuo džiaugiuosi. Taip pat buvo analizuotas gyvenimo kokybės klausimynas, vadinamas SF36, kuris sudarytas iš 36 pagrindinių klausimų. Ir tuos klausimus galima suklasifikuoti į 8 grupes. Na, aš čia kiekvieno nekomentuosiu, nes jūs visur matote, kad oranžiniai stulpeliai aukštesni. Tai tik paminėsiu, kad matote, fizinis aktyvumas pagerėjo, veiklos apribojimų dėl fizinių negalavimų nebuvimas, išaugo nebuvimas, veiklos apribojimų dėl emocinių negalavimų nebuvimas, išaugo. Energingumas išaugo, emocinė būsena pagerėjo, socialinis funkcionalumas pagerėjo, skausmo nebuvimas pagerėjo, taip pat jo vis mažiau ir mažiau buvo ir bendra sveikata, taip pat matome oranžinę skalę į viršų, pagerėjo. Taip pat buvo užduota papildomų klausimų, kurie susiję su mūsų moteriška sritimi, nes kaip ir minėjau apie Jonio Kiaušinio praktika yra tų teiginių, kuriems trūksta mokslinių tyrimų apie šlapimo nelaikymą, PMS ir taip toliau. Tai be abejo, šios moteris buvo atrinktos su labai konkrečia problema – skausmingos menstruacijos. Ir tikrai ne kiekviena susidūrė su šlapimo nelaikymu ar PMS. Bet, kad jau vyksta tyrimas, aš nusprendžiau papildomus klausimus užduoti. Pradžioje matote, kad nesusidūrė su šlapimo nelaikymu 39, pabaigoje jau 46. Tai yra statistiškai reikšmingai dažniau moteris nurodė, kad nesusidūrė su šlapimo nelaikymo problema. Tai yra geriau galėjo laikyti šlapimą. Matote ir čia, kad pats pirmas, ar ne, kad niekada nesusiduriu. Jis yra aukštesnis ir retais atvejais, juokiantis stipriai, ar čiaudint, ar kosint, irgi antrasis stulpelis yra aukščiau. Taigi šlapimo nelaikymo problemai tai turėjo reikšmės, čia vertinant tas, kurios turėjo, sakykime, tą problemą. Apie seksualinį aktyvumą taip pat buvo moterims užduotas klausimas, kaip dažnai jos yra seksualiai aktyvios. Kaip dažnai vyksta ar mylėjimasis, ar savęs glamonės. Ir matome, kad išaugo, ypač tos, kur, matote, išaugia yra stulpeliai 2 kartus per savaitę ir 3 kartus per savaitę. Ir buvo padaryta analizė dar iš arčiau, žvelgiant pagal amžiaus grupės, koks gi pokytis yra.
Ir buvo pastebėta, kad statistiškai reikšmingai didesnis pokytis yra, kad kada moteris atliko šitas praktikas, būdamas daugiau nei 35 metų amžiaus, jų seksualinis aktyvumas 2 kartus per savaitę ir dažniau išaugo. Tai smagu labai tą matyti ir girdėti. Nors tai, kaip sakau, nebuvo pagrindinis rodiklis, pagrinde buvo skausmingos menstruacijos tirtos ir tai buvo jų problema. Taip kad įdomu būtų labai ateičiai ištyrinėti būtent moterų libido ir jų seksualinį aktyvumą. Taigi, kaip jos vertino savo libido, tos, kurios dalyvavo mažiau nei 80%, ir tos, kurios dalyvavo daugiau nei 80%. Mes matome, kad oranžinis tulpelis, kur yra 2 paskutinės grafos, libido vidutiniškai pakilo ir ženkliai pakilo. Tos, kurios daugiau kartų atliko praktiką su jonių kiaušiniu, jų libido vidutiniškai pakilo ir ženkliai pakilo. Tai yra jų libido pakilo labiau. Ir tai yra jau statistiškai reikšmingas pokytis, kuris moksliniuose tyrimuose įrodo, kad štai atliekant pratimus dažniau, tai gali turėti įtakos, šitą praktiką, jonių kiaušinio praktiką gali turėti įtakos moters libido. Taip pat buvo tirtas prieš menstruacinis sindromas, mes jau einam visai pabaigą šitame pristatyme. Prieš menstruacinį sindromą vėlgi vertinau pagal tai, ar moteris dalyvavo mažiau nei 80%, ar jos buvo vis tik tai aktyvios ir koks yra tas pokytis. Tai matome, kad tos, kurios tik mažiau nei 80% dalyvavo, jų daug didesnis tulpelis, kad PMS šiek tiek sumažėjo, o tų, kurios dalyvavo aktyviai, tai jų matom didžiausias tulpelis PMS gerokai sumažėjo 36% ir labai sumažėjo 23%. Taigi, kuo dažniau atliekam šitos pratimus, tuo didesnis pokytis, tuo daugiau mes naudos be abejo gaunam. Išvados. Išvadas per kelias skaidres jums pateiksiu. Apibendrinsiu tai, ką mes šiandieną kalbėjome, kad po eksperimento, po šio tyrimo, nes tai nėra popierinis tyrimas, mes atlikome tam tikrus užsiėmimus kartu, todėl tai galime pavadinti eksperimentu. Sumažėjo tiriamųjų moterų menstruacijų kraujavimo trukmė, sumažėjo menstruacijų gausumas, taip pat sumažėjo vaistų nuo menstruacijų skausmo vartojimas, statistiškai reikšmingai sumažėjo skausmas per menstruacijas, intensyvų skausmą pakeitė toleruotinas skausmas, tai yra pagal 10-balę VAS skalę, o sunkius dismenorėjos simptomus pakeitė švelnus dismenorėjos simptomai pagal VALID skalę. Visose tirtose gyvenimo kokybės srityse pagal SF36 klausimyną buvo statistiškai reikšmingų pokyčių. Tai yra pagerėjo fizinis aktyvumas, veiklos apribojimų dėl fizinių ir emocinių negalavimų nebuvimas, išaugo energingumas, pagerėjo emocinė būklė, pagerėjo socialinis funkcionalumas, padidėjo skausmo nebuvimo rodikliai ir pagerėjo bendras sveikatos vertinimas. Tyriamosios rečiau susidūrė su šlapimo nelaikymu. Virš 35 metų grupėje statistiškai reikšmingiau padidėjo seksualinis aktyvumas. Dalyvavusiems 80% ir 100% užsiėmimuose statistiškai reikšmingai labiau pakilo libido ir labiau sumažėjo PMS. Na ir išanalizavus atlikto tyrimo rezultatus, galima teikti, kad jonių kiaušinio qigong terapija veiksmingai mažina pirminės dismenorėjos simptomus ir gerina gyvenimo kokybę. Tai yra šio tyrimo hipotezė buvo patvirtinta. Šitos tyrimo rezultatus aš jau pristačiau mokslinėje konferencijoje Klaipėdos universitete ir, kaip minėjau, tai yra taip pat ir mano magistro darbo dalis,
Tai labai džiaugiuosi galėdama taip pat populiarinti mokslą ir socialiniuose tinkluose, darydama šią live transliaciją. Na ir norinčias daugiau sužinoti apie Jonį Kiaušinio praktiką, galbūt kažkas dar nepraktikuojate, tai galite rasti mano puslapyje Nefrito Kiaušinis LT. Tiesiog noriu dovanų kažkokiu jums duoti, tai užsakymo metu pastaboje parašykite klausiausi tyrimo rezultato ir aš jums suteiksiu 1 valandos trukmės video pamoką dovanų, tai yra kaip naudoti šitą kiaušinį. Tas pats galioja ir jeigu norėsit knygas, man teko čia 3 užsisakyti, tai irgi galite parašyti šitą slaptažodį ne kaip nuolaidos kodą, o prie užsakymo informacijos kaip komentarą ir aš tiesiog jums atsiųsiu video pamoką dovanų. Taip pat suteikiu jums galimybę perskaityti visą mano mokslinį darbą. Jis užima 57 puslapius, nes ten yra daug teorijos iš mokslinių straipsnių apie pirminę dismenorėją, tai yra skausmingas menstruacijas, apie čigong praktikas, apskritai, kokie yra kitų atlikti tyrimai apie jogą ir jos tyrimus, kaip jinai veikia PMS ar pirminę dismenorėją, tai prie šio video aš dalinuosiu aktyvę nuorodą į savo darbą, taip pat dalinuosiu aktyvę nuorodą į gegužės 27-29, jau labai greit vyksiančią mano Tao meilės praktikų stovyklą, kurioje mes praktiškai naudosim kiaušinį ir bus dar daugiau tų patyrimų gyvai. Na ir kiekvieną trečiadienį aš darau online Jonį Kiaušinio Qigong praktikų užsiėmimus, galima taip pat jungtis ir čia. Tai visas nuorodas rasite prie šito video. Ir tiesiog pabaigai noriu pasakyti, kad visi pokyčiai yra mūsų rankose, taip pat jeigu mes kalbam apie menstruacijų skausmą ar kada mes kalbam apie kitas mūsų moteriškas problemas, ir galvojame, jog, na, galbūt man tai yra duota ir aš su tuo turiu susigyventi, arba išgerti tiesiog tabletę ir su tuo gyventi, arba jeigu šlapimo nelaikymas, na, tai ką, pasidarysiu operaciją ir bėdos išsispręs, bet visi tie dalykai, jie turi šalutinį poveikį. Taip kad aš jūs raginu naudoti terapijas, kurios neturi šalutinio poveikio, kurių veiksmingumas dabar vis labiau ir labiau pagrindžiamas. Aš kalbu plačiai apie alternatyvę mediciną, papildomą mediciną. Aš labai džiaugiuosi, kad vis daugiau darbų atsiranda šiomis temomis ir esu vienas iš tų žmonių, kuris tuo dalinasi. Tai jeigu jums patiko tai, ką aš dabar pasidalinau, tai kviečiu pakomentuoti, priimu padėkas, priimu jūsų gražias emocijas ir palaikymą. Aš esu labai dėkinga visiems, kurie šitaip gražiai mane palaikė, kada parašiau, kad aš padariau šitą darbą, aš jį parašiau, tai labai daug sulaukiu sveikinimų ir man pačiai labai norėjosi tą progą su jumis pasidalinti, kas tai yra per rezultatai, nes tikrai per 40 minučių jums daviau visą esmę to, ką būtų jums reikėję išsamei skaityti beveik 60 puslapių darbe. Tai linkiu jums gražios nuotaikos ir tikiuosi, kad mūsų keliai suves susitikti online, susitikti stovyklose, apsikabinti ir galėsiu dar daugiau moterų šviesti apie šias nuostabias praktikas. Ačiū Jums.